Sveiki kelionių mėgėjai, šiandien vėl sveikinuosi iš Norvegijos ir šiandieną video bus biškiuką kitoks, nes šiandieną pasakosiu apie savo gimtadienio dovaną. Gimtadienio dovana Via Ferrata Luene, tai yra viena iš tokia mano senų svajonių, tai šiandieną ją pavyks įgyvendinti ir šitas video bus būtent apie šitą Via Ferrata. Kažkaip su šita nevykusia įžangai norėjau pabaigti filmavimą, bet kadangi dėl viso pikto pasiėmiau mažytę kamerą ir šį bei tą nufilmavau, visgi papasakosiu apie šį nuostabų žygį. Lueno Via Ferrata randasi nuostabiame Strynų regione. Kadangi artinosi audra Emi, nebuvau tikras, ar ši Via Ferrata įvyks, bet gidė patvirtino, kad viskas gerai ir mes turėtume spėti grįžti prieš vėjai įsisiautės. Taigi, atvykus į sutartą vietą, patvirtinu, kad esu sveikas, gaunu reikalingą įrangą, pirštines, šalmą, siūloma nuomotis ir batus, bet aš lieku prie savųjų. Po trumpos instrukcijos iš apačios, gidė suomė, 3 filipinietės, Norvegė su sūnumi, škotas ir 1 lietuvis pajudėjo link Via Ferrata pradžios. Iš kur kilo ta Via Ferrata? Pavadinimas kilęs dar nuo Pirmojo pasaulinio karo, kai Alpėse buvo nutiesiami geležiniai laiptai ir trosai, palengvinantys kareivių judėjimą per kalnus. Iš italų kalbos išvertus Via Ferrata ir reiškia metalinis kelias. Po karo šie rinkti takai liko ir buvo naudojami alpinizmo ar turizmo tikslais. Iš Alpių Via Ferrata paplito ir po kitas pasaulio šalis, tuo pačiu ir iki Norvegijos. Pradžioje dar teko šiek tiek paeiti, bet nuostabios rudeninės spalvos ir pamažu atsiverianti panorama buvo puikiai įžanga prieš tai, kas mūsų laukia vėliau. O vėliau prieiname prie trumpos atkarpos, kuriame gauname apmokymus. Šioje atkarpoje galima pasibandyti ir galutinai nuspręsti, ar tikrai norime tęsti. Žinoma, visi lieka, nes pradžia atrodo netokia jau ir baisi. Be to, priskabinės karabinais prie tvirto troso tikrai jautiesi saugiai. Pagrindinė ir paprasta taisyklė yra, kad bent vienas karabinas turi būti prikabintas. Po poros šimtų metrų supratau, kad čia ir pats gali kopti be gido pagalbos. Įrangą gali nusipirkti ir pirmin. Liktų tik susimokėti 250 kronų mokestį, kas yra beveik 10 kartų mažiau nei kainuoja kopimas su gidu. Judame pamažu, neskubėdami, yra laiko ir pasigrožėti atsiveriančiomis panoramomis. Kažkur įpusėjom, jau pusę kelių vykiam, vaizdai tai nerealūs atsiveria. Tenai yra Luenas, toj vietoj. Ne, Luonas čia yra pats miestelis, Luvat net yra ten, kur matosi ledynas tenai, didžiausias Norvegijos, sako. Čia yra kitas fjordas, šiaurės fjordas vadinasi. O, įpusėjom dar liko gabaliukas iki tų tiltukų visokių kopėčių. Va, kur esam. Tai šito keliu mes užlipam, čia pradėjom kopti. Ir dabar jau čia, skaityk. Kiek čia beveik pusė kelio jau įveikiam ir aišku čia eina dar kita juoda trasa, kuri yra sudėtingesnė, bet man kaip pirmą kartą tai gerai šitą visai smagu čia. Dar palipsim, čia bus iššakojamas, toks bus galima biškį sunkesnę pasiimti. Tai gal jeigu prie manęs kažkas prisijungs, reikės pabandyti. O toliau jau prasideda tiltukas šitas, čia kopėčios turi eiti, bet nenupieštas, va čia kopėčios eina kažkur. Čia tokių įdomių vietelių. Tai ką, reikės man vėl kopti viršų. Žinoma, ėjome lengviausią trasą, bet norintis gali ir juoda trasa prieiti. Gidė man pasiūlė praeiti sudėtingesnę atkarpą, kuri buvo trumpa, bet man truko amžinybę. Supratau, kad visgi aukščio baimę turiu, ypač kai tenka kopti akmeninę sieną, o pačioje tik praraja. Ten nefilmavau, nes ne tas buvo galvoje. Kai grįžau lengvesnę trasą, nuotaka vėl pasitaisė. Be to artėjome ir prie vietos, dėl kurios ir garsi ši Via Ferrata.
Visų pirma, tai metalinės kopėčios, kuriomis lipant vėjas pridėjo dar daugiau aštrių pojūčių. Kartais papučia tas vėjas, kartais nurimsta visiškai. Dabar netgi saulė. Ten apačiai matosi tiltukas. Žmonės jau rikiuosi iš mūsų grupės. Mes tik du nusprendėm šitom kopėčiom. Ir galiausiai įžymusis metalinis tiltas, kurį jau matėme iš kalno pačios ir kuris puikuojasi ant visų reklaminių plakatų. Tenai matosi fjordas. Dar buvo ir metalinis trosas, kurio išdrįso pareiti tik 3 žmonės iš mūsų grupės. Kuo toliau, tuo labiau kilo vėjas, o ant kalno buvo sunku net ant kojų išsilaikyti. Viršūnėje vaizdas nuostabus, bet žiūrėti prieš vėją buvo net neįmanoma. Gerai, kad ten buvo apžvalgos aikštelė su stikliniais bortais, kur ir užbaigėme savo žygį per Via Ferrata. Pagal planą, nuo kalno mus turėjo nuleisti gondolą, bet per tokį vėją viskas buvo uždaryta. Visgi saugiai iki pačios mus pargabeno taksi automobilis, o vakarop jau galėjome atsipūsti ir stebėti kylančią audrą, saugiai įsitaisę po stogu. Tai toks neįprastas video šį kartą, jei jau peržiūrėjote iki galo, spustelkite laiko mygtuką, parašykit komentarą, o mes susitiksime kitose kelionėse.